Šiandien žiniose Panevėžyje aptartos pakuočių ir antrinių žaliavų surinkimo perspektyvos. Mieste planuojama įkurti dviračių namus. Pirmą kartą minima Europos epilepsijos diena. Šiandien Panevėžyje surengta konferencija, kurios metu buvo aptartas ne tik mūsų miestui, bet ir visai šaliai itin svarbus klausimas dėl atliekų ir antrinių žaliavų tvarkymo. Į konferenciją susirinkę atliekų tvarkymo srities ekspertai, praktikai, verslininkai ir valdžios atstovai nagrinėjo atliekų surinkimo galimybės, švietimo klausimus. Štai Vilniuje ir Kaune jau kone 4 metus veikia atliekų surinkimo punktai, į kuriuos gyventojai gali nešti stiklinę ir plastmasinę tarą, makulatūrą, celofaninius maišelius ir už tai gauti pinigus. Prieš 4 metus buvo pradėtas Vilniuje pilotinis projektas, tai yra mes inicijavome tam tikrų supirktuvių atidarimą ir pradėjome tiesiog supirkinėti panaudotas pakuotės, panaudotus butelius. Iš esmės net nežinodami, kaip tai veiks, kokie bus kiekiai, ar žmonėms tai bus priimtina ar nepriimtina. Ir po metų laiko vis dėlto padarėme tam tikras išvadas, tam tikrus pakeitimus nuo pradinės koncepcijos ir pamatėme, kad tai veikia, kad tai yra padaryti įmanoma, kad žmonės atliekas rūšiuoja, jeigu gauna pinigus, rūšiuoja jas aktyviau, atiduoda, neša, stengiasi. Tai yra, kaip sakyti, ekologinis dalykas, tai yra socialinis dalykas, tai yra tam tikrai sluoksniui gyventojų papildomus pajamų šaltinis, nes jeigu vienas numetė, jam neįdomu yra, kitas atsiras, kam yra įdomu, tai keli centai pakels ar nešpriduos. Rimanto Gaudučio teigimu, idėja kurti atliekų surinkimo punktus paskatino noras matyti švaresnę aplinką. Kad kiekvienas vaikas, jisai nuo mokykliniuko amžiaus arba nuo darželio, kad jisai matytų, kad tai yra, nėra visiškai šiukšlė, kad ją reikia padėti arba pašalinti atsakingai. Tai yra dvi sistemos, dvi alternatyvos. Arba gyventojas, jeigu jisai nori, jeigu jam patogu, jisai renkasi konteinerį, jis meta į antrinių žaliavų konteinerį arba galų gale į buitinių atliekų konteinerį. Arba yra kita pusė alternatyvos žmogui pasirinkti, jisai gali atnešti ir priduoti ir gauti už tai atlygį. Įvairios taros, pakuočių atliekų ir kitų antrinių žaliavų supirkimo punktą dar pernai norėta įkurti ir Panevėžyje, tačiau tuo metu miesto valdžia šiam sprendimui nepritarė, o ar toks išdygs mieste šiemet, dar nėra aišku. Panevėžyje planuojama įkurti dviračių namus, į kuriuos susibūrė dviračių sporto mėgėjai, propaguotų šį judėjimą bei skatintų kuo daugiau žmonių važinėti dviračiais ne tik laisvalaikiu, bet ir į darbą, parduotuvę ar kitur. Planuojama, kad dviračių namų lankytojai mindami dviračio pedalus galės gaminti elektros energiją, iš dviračio detalių kurti paveikslus, papuošalus, taip pat čia veiks dviračio ekspozicija ir bus rengiami įvairūs edukaciniai sporto pažintiniai renginiai. Reikia kažkur tai rasti patalpas, įrengti dviratininkų namus. Ir kad parodyti, ką galima, pavyzdžiui, paminti dviratį ir elektrą pagaminti. Suprantat, žmogus gali išvis 2-300 vatų. 2-300 vatų, tai reiškia penktadalis kilovato. Penktadalis kilovato, o dabar važiuojas žmogus su toniniu automobiliu, naudoja 50, reiškia, arklių jėgų ten. Va taip, kad žmogus pasirodo gali daug daugiau padaryti, būti sveikesnis. Svarbiausia, žmogus yra sveikesnis, minamas dviratį. Planuojama, kad įkūrus dviračių namus Panevėžys sulauktų didesnio turistų susidomėjimo. Be to, dviračių namai būtų žymus indėlis mažinant aplinkos taršą ir stiprinant visuomenės sveikatą. Yra europinė tendencija, kad kuo daugiau žmonių patys sveikatintų save. Gydytojai, ką sako? Gydytojai sako labai, kad patys savom jėgom kurkim savo sveikatą. Gydytojai turi labai gerą aparatūrą, suprantat, bet šitas profesorius Laucevičius sako, svarbiausia pats žmogus turi kurti savo sveikatą. Reiškia. O jeigu žmogus 3 km ar 5 jis važiuoja automobiliu, tai jis nuo savo nekuria sveikatos, jis priešingai kitiem taipogi savotiškai kenkia tam, kad užima plotą didžiulį, gatvėse reikia remontuoti ir taip toliau, ir savo nekuria sveikatos. Tai va tie namai kaip tik bus ir parodyti reikia žmogaus galimybės natūrai.
Panevėžyje dviračių populiarinimas vyksta jau nebe pirmus metus. Šiuo metu mieste itin aktyviai plečiama dviračių takų infrastruktūra, kurios metu bus rekonstruoti ne tik seni, bet ir įrengti nauji dviračių takai, o pavojingose dviračių takų besiribojančių su upe vietose pastatyti atitvarai. Šiemet Europoje pirmą kartą minima epilepsijos diena. Ir nors visi miestai šią dieną paminėjo vasario 14-ąją, Panevėžio apskrities epilepsija sergančiųjų draugija ją mini būtent šiandien, kadangi tai padaryti prieš savaitę sutrukdė mieste siautusi gripo epidemija. Šiuo metu pasaulyje yra vienijama 92 epilepsijos asociacijos ir mūsų Panevėžio draugija epilepsis jau gyvuoja nuo 2006 metų ir mes taip pat pirmą kartą minime šią dieną, todėl kad iš ties tai yra aktuali problema mūsų visuomenės. Tai yra epilepsija yra pristatoma kaip dviveidė epilepsija, kaip tokia liga, todėl kad vyksta tam tikras nesusikalbėjimas, nesupratimas tarp sergančiųjų ir tarp visuomenės. Iš ties epilepsija sergantieji bijo visuomenės ir lygiai taip pat visuomenė bijo epilepsija sergančiųjų. Pasak Panevėžio apskrities epilepsija sergančiųjų draugijos pirmininkės Danguolės Juškevičienės, labai dažnai visuomenė bijo sergančiųjų šią ligą, nes nieko apie ją nežino. Todėl svarbiausia yra švietimas, kuris padėtų sergantiesiems integruotis į visuomenę. Integracijos procesas epilepsija sergančiųjų yra pakankamai sunkus, labai daug apribojimų, kaip sakiau, dėl informacijos stokos. Darbdaviai nežino elementarių dalykų, kad yra labai įvairių epilepsijos formų, įvairių susirgimo laipsnių, neįgalumo lygių. Taip kad iš ties, jeigu žmogus ateina ir pasako, kad aš sirgu epilepsiją, tai yra tarytum kaip jau stigmatizuotas žmogus, kuris vienareikšmiškai jau nelabai norimas priimti darbą. Beje, Danguolė Juškevičienė neguodžia, epilepsija sergančiųjų daugėja. Pagal statistiką Lietuvoje yra tendencija susirgimo atvejų didėjimas. Ir šiuo metu Panevėžio apskrityje yra Panevėžio mieste yra apie 800 sergančiųjų. Tai yra pakankamai nemažas skaičius. Ir tokia statistika, kad mieste serga daugiau ir vyrų serga daugiau negu kaime. Europos epilepsijos dienos tikslas – plačiai nušviesti visuomenę apie problemas susijusias su šia liga. Europoje epilepsija serga apie 6 milijonus žmonių, Lietuvoje tokių yra apie 18 000. Panevėžio kraštotyros muziejus šeštadieniais organizuoja jau tradicinėmis tapusias šeimų edukacinės programas. Paskutinį žiemos savaitgalį panevėžiečius muziejaus darbuotojai kviečia atvykti į programą skirtą lietuvių liaudies amatams dirbiniams iš šiaudų. Dirbiniai iš šiaudų gali būti patys įvairiausi, nuo paprastų iki sudėtingų formų mums puikiai žinomų sodų, varpelių, paukštelių, verbų ar net įvairiausių skulptūrų. Edukacinės programos metu bus supažindinama, kaip gimsta šitie švytintis stebuklai, kurie puošia mūsų aplinką bei namus. Programos metu bus mokoma, kaip tinkamai paruošti šiaudą, kaip sugalvoti įvairius ornamentus, o kiekvienas panorėjęs galės ir pats pabandyti pasidaryti dirbinį iš šiaudų. Šiam tikslui pasiekti yra pakviesta tautodailininkė Daiva Valentienė, kuri ir mokys iš savo patirties, pasidalinti savo patirtimi, kaip reikia gaminti įvairiausius dirbinius iš šiaudų. Edukacinė programa šeimai, kurios metu bus mokomasi pinti iš šiaudų, muziejuje vyks jau šį šeštadienį 11 valandą.